Garbė Jėzui Kristui. Nuoširdžiai visus sveikinu susirinkusius mūsų Lietuvos Biblijos draugijos 20 metų jubiliejų čia nustabę šviesią pavasario dieną. Aš esu dėkoju, kad atradot laiką ateiti ir kartu pabūti evangeliją su mumis, pasidžiaugti tuo nueitu keliu, tuo Dievo žodžiu, kuris iš tiesų mus keičia, brandina ir daro mus panašesniais į Dievo sūnų. Lietuvos Respublikos vyriausybės vardu sveikinu jūs visus Lietuvos Biblijos draugijos steigėjus, bendradarbius ir bičiulius draugijos veiklos 20 metų sukakties proga. Biblija yra ne tik unikali visos žmonijos religinio ir kultūrinio paveldo dalis. Tai šventasis raštas, kuriame judėjų ir krikščionių tikintieji suranda Dievo žodį, apreiškimą ir tiesą. Vyriausybės vardu ministras pirmininkas Andrius Kubilius. Jau prieš 22 metus, kada Smodalas čia atvyko į žvalgybą. Bet jis pamažu susitikęs su įvairių bažnyčių atstovais, su kuriais jam pavyko, ne su visais iš karto pavyko. Jis keletą kartų čia važinėjo nuo 90 metų vasario ir aiškinosi, kokios galimybės, kaip tos bažnyčios žiūrėtų, jeigu čia būtų įkurta Lietuvoje Biblijos draugija. Biblijos draugijų tame skaičiuje ir mūsų veiklos tikslas, kad kiekvieną ieškantį Dievo žodžio pasiektų Bibliją. Net ir tuos, kurie skaito ne akimis, o rankomis. O ir nedidelis mūsų kolektyvas iš tiesų nuoširdžiai dirba todėl, kad tiki ir pasitiki Dievo žodžio gale. Jog per mūsų kasdienius darbus Dievo dvasia paliečia žmogų, teikia viltį ir keičia gyvenimą. Aš tik tiek galiu pasakyti, aš džiaugiausi, kad yra tik šventų rašto mylėtojų. Bet kad skleisi tą šventą raštą, reikia ypatingų žmonių, kurie užsidegtų tu ir tai darytų. Tai aš linkiu visiems mylėti tą šventą raštą, skaityti, o Biblijos draugija būt kaip tas variklis, kuris padeda žmonėms prisidėti prie to švento rašto. Reikia jį pamėgti, jį paragauti ir savo padaryti. Tada yra svarbu. Tai ačiū Biblijos draugijai už nuveiktą darbą. Prisimenu tėčio tokį dalykiškumą, ūkiškumą. Jis labai mokėjo nuraminti žmonės. Ir tai buvo labai pravartu ilgoj, nelengvoj kelionėj. Žinot, visi įsitempę, dirglus, išsigandę, ankšta, vietos mažai, visi susikimšę, susigrūdę. Ir tai vienam kampe, tai kitam kampe pasigirsta rauda, Dieve, Dieve, kas dabar bus, kur mus veža, mirsim iš bado, žusim nuo šalčio. O tėtis nuramindavo, žmonės, nereikia dėjoti iš anksto, juk Dievas yra visur, jis bus su mumis ir Sibire. Aš norėčiau kaip palinkėjimą palikti eilutę, kurią apaštalas Paulius parašė laiške kolosiečiams. Kristaus žodis te gyvoja jumise vaisingai. Broliai ir seserys Kristuje, garbus svečiai. Enarchė
en hologos, kai hologos en proston, klausė manęs, kokia nauda skaityti Evangeliją graikiškai. Atsakysiu, jog pridėra mums vedžioti pirštu palį raides, kurios patvaresnės nei iškaltos akmenyje. Taigi Biblija yra svarbus universalios žmonijos kultūros istorijos ir jos evoliucijos dokumentas. Biblija yra įdomi įvairioms mokslo sritims, tokių mokslų sritims, kurių metodas reikalauja tikslumo ir davinių aiškumo. Kuomet Bibliją atsiverčiame kaip tikėjimo knygą, ji mus anksčiau ar vėliau išmuša iš kasdienybės ir drąsina leistis vėlgi labai neįprasta kryptimi. Klausimų, kas tai ir kodėl taip kryptimi. Miela Egidija, sakykite, kuo jums brangi šitą šventę ir kodėl čia apsilankėte? Šiandieną švenčiam Biblijos draugijos įkūrimo 20-metį. Man labai brangi šitą šventę, kadangi labai brangus yra Dievo žodis, kurį randi šventajame rašte. Ir manau, kiekvieną dieną pradedu skaitydama šventą raštą ir kiekvieną dieną stengiuosi užbaigti irgi skaitydama šventą raštą. O sakykite, esate taip pat ir verslo žmogus, o kaip derinate irgi darbą ir tikėjimą? Nu, tai yra neatsiejama tuo, kuo tu gyveni, tuo ir vadovaujasi dirbdamas.
nes jie ne iš pasaulio, kaip ir aš ne iš pasaulio. Aš neprašau, kad juos paimtum iš pasaulio, bet kad apsaugotum juos nuo piktų. Jie nėra iš pasaulio, kaip ir aš ne iš pasaulio. Pašventink juos tiesa, tavo žodis. Savo neišmaningumo laikų aistroms. Šventas yra tasai, kuris jūs pašaukė. Tad ir jūs patys tapkite šventi visų savo elgesiu, kaip parašyta. Būkite šventi, nes aš esu šventas. Jeigu norime artybėje su Dievu gyventi, mes negalime gyventi nepažindami jo minties, jo valios, jo meilės ir jo gailestingumo ir malonių perteklius. Taigi žodis tai yra Dievo alsavimas greta mūsų, tai yra Dievo lakanti širdis, kuris tai kviečia, kad kiekvienas žmogus pasaulyje prie jo prieitų, su juo susidraugautų, jį pažintų. Paliestų ir jame gyventų. Ir kaip stebuklingai Dievas atnešė žodį mums ir šiandieną mums jį dovanoja. Taigi ir šventė, šiandien yra tikra šventė, kad Dievo žodis, o tai yra pats Dievas, yra tarp mūsų ir su mumis, kad Dievas mums davė gyvenimą. Todėl norėčiau pakviesti mus visus tai, ko pasaulis nesupranta, o mes krikščionys ką labai dažnai pamirštame, tai džiaugtis, kad Dievas yra tarp mūsų ir džiaugtis, kad Dievas į mūsų prabilo ir džiaugtis, kad mūsų yra išlaisvinęs. Kad Jėzuje Kristuje mūsų viešpatyje mes švenčiame amžinąją pergalę ir nepaisant mūsų asmeninę netobulumą, nepaisant mūsų nuodėmės, nepaisant kūno, pragaro ir pasaulio tampimų, vilionių ir pagundų. Žodis išlieka per amžius, nes žodis yra apreikštoji Dievo meilė savai tautai. Taigi linkiu mums, kad mes jame gyventume, o Biblijos draugijai ir visiems, kurie spausdins, platins Dievo žodį, kad tai neštų vaisių. Nes ką Jėzus meldė dangiškai į Dievą, aš juos siunčiu, kaip pats esu siųstas į pasaulį ir per jų žodį kas įtikės. Taigi visi, kurie esame susipažinę su Dievo žodžiu, kurie esame krikštyti, mes vėlgi esame pasiuntiniai, kad kiti žmonės gautų gyvasties vandenį taip, kaip mes esame gavę iš kitų rankų. Dėl skelbimo iš sakyklų, dėl vertėjų ir redaktorių triūso, spaustuvininkų triūso,
iš aukotojų, aukų ir panašiai, Dievas įteikė mums tą globalą ir sako, štai tau skirta. Ir mes turime stengtis, kad kuo daugiau gyvenimų tą dovaną galėtų priimti. Amen. Savo veidą į tave, ir te suteikia tau savo